Penktadienio rytas. Prezidentūroje susitinka šalies vadovas Gitanas Nausėda ir savivaldybių asociacijos prezidentas Mindaugas Sinkevičius. Jis prieštarauja parlamentarų siūlomam kompromisiniam variantui, pagal kurį konstitucijoje šalia tarybos narių būtų nurodomas mero institutas. Tačiau prezidentas mano, kad įteisinti tiesioginės merų rinkimus reikia kuo greičiau. Politinė realiai yra tokia, kad Seime nuomonių yra įvairių, todėl prezidentas išreiškė nuogąstavimą ir siūlymą pateikė, kad reikia kaip galima greičiau ieškoti sprendimo dėl kompromisinio varianto. Tai yra grėsmė, labai reali grėsmė, kad kiekvienos kadencijos parlamentas modifikuos merą, kaip ta molio motiejų, lipdys, kažkas kažką pridės, kažkas kažką atims, ir meras bus nuolatinės kaitos politinė gyvybės forma. Tiesioginis mero rinkimus Seimas įteisino 2014 metais, bet šiemet Konstitucinis teismas nurodė, kad vyktų tiesioginiai rinkimai, būtina keisti Konstituciją. Kone 2 mėnesius pataisas derinusi Seimo grupė priėmė sprendimą. Konstitucijoje įtvirtinama tik viena nuostata. Tiesiog, kad meras yra renkamas tiesiogiai ir dabar ties tuo svarstymo apsistojome, kitą savaitę turėtų būti pateiktas toks projektas, minimalus, o mero funkcijos, ar jis tiesiog vykdomosios valdžios atstovas ar tarybos pirmininkas, galima būtų priimti įstatymą ir tai jau nebebūtų prieštaravimo konstitucijai. Tokį pasiūlymą remia ir didžiausia Seime valstiečio opozicinė frakcija, bet socialdemokratai laikosi kitokios nuomonės. Pasiūlėm savo variantą iš karto. Tai yra, kad meras užimtų tokį patį statusą, kokiame jis dabar yra. Tai yra ir tarybos narys, ir administracijos vadovas, ir aišku, tarybos pirmininkas. Tai šitos pozicijos mes ir laikomės. Tai mūsų taryba posėdžiavo šį ketvirtadienį ir apsisprendusi palaikyti kompromisinį variantą, nes tikrai puikiai suprantame, kad jeigu neremsime juos savo balsais, tai visa ta diskusija greičiausiai baigtųsi tuo, jog merų kaip tokių iš viso nebeliktų. Dėl konstitucijos pataisų Seime turi būti balsuojama 2 kartus. Tarp balsavimo daroma ne mažesnė kaip 3 mėnesių pertrauka. Konstitucijai pakeisti reikia ne mažiau kaip 94 parlamentarų balsų. Reporterė Dominyka Bukšaitytė.